Na ką, sveikos mano gražuolysimas, eilinis rytas ir einu pusryčiauti. Pažiūrėsime, kokiegi pusryčiai yra šiame viešbutyje. Internetas yra labai prastas, Wi-Fi trūkinėja, galbūt senas pastatas, senos sienos storos. Niekas nežino, bet na, turiu su tuo problemų. Šiek tiek nežinau, kaip tie video mano įsikels jums į YouTube, bet bus matyti. Tai va, pradedam dieną. Pusryčiai, sakyčiau, vidutiniški, čia viskas išdėliota tokiais kaip atskirais kambariukais, kaip labirintais. Čia pasiėmiau, na matot ką pasiėmiau, nežinau ar valgysiu šitas dešreles, šiaip šitas, matot kokio dydžio mano delnas, šiaip yra mažas labai, tai nedidelė lėkštutė. Labai keisti kambariukai, čia visur tokios erdvės, net nesusigaudžiau, kur reikia eiti. Tai prašiau, kad man parodytų. Nu, tai susivalgiau tokius pusinius pusryčius, sakyčiau. Čekai neturi gerų pusryčių. Štai išėjau, atėjau į bažnyčią, durys atidarytos. Reiškia, gerai vakar paskaičiau, kad šiandien bus pamaldos. Nueisiu, pažiūrėsiu, kaip ten sekasi. Taip pat turiu planą kažkur pažiūrėti kiną. Tai eisiu galbūt į kiną, pažiūrėsiu kokį fainą filmą. Išėjau iš bažnyčios, tai žinokite, kad bažnyčiai šalčiau negu laukia. Laukia tikrai daug šilčiau. Na ką, visas mišas vyksta lygiai taip pat kaip ir Lietuvoje. Kalba buvo apie 10 dievo įsakymų, kad dievas sukūrė tos įsakymus, o Jėzus Kristus atėjo tam, kad juos tiesiog papildytų. Na ir ten buvo sakoma, jeigu tu geidi svetimo žmonos, tai reiškia ne tik geismą, tai reiškia, kad jūsų širdis jau susijungia. Sakoma, kad negali žudyti kito žmogaus, bet jeigu blogai apie jį galvoji, tai reiškia jau, kad vos nesi žudikas pagal tą kunigo pasakymą. Na ir trečiasis, kurį girdėjau ir supratau, tai buvo apie tai, kad negalima turėti kitų dievų prieš mūsų dievą. O Kristus papildo tai tuom, kad negalima nieko prisiekinėti. Galite sakyti tik taip arba ne, bet prisiekti nieko iš tikro gyvenime nereikia, nes tai yra, na, jau didelis griekas ir panašiai. Tai žodžiu, pasiklausiau, buvo įdomu, pabuvau, išėjau, nes labai šalta, tai gal pusę mišių išbuvau. Va, o dabar judu kur nors, kur šilčiau. Na štai, tai jau į kiną, už manęs matosi visai gražus vaizdai ir žinant, kaip čekiškas kinas vadinasi, Divadlo. Nu va, atėjusiu supratau, kad Divadlo vis tik yra teatras, kad suklydau. Einu toliau ieškoti savo kino. Pagaliau aš kine radau, nebuvo lengva, vis rodo ten ir ten, vis rodo kinas tokiam kaip prekybcentri yra, tai va, einu. Tai va, jau sėdžiu prie kino. Neturėjau saldžių popkornų, tai tik tokį supakuotą kažkokį, bet buvo taip supakuotas, kad net prašiau, kad man išpakuotų. Kavos pasiėmiau juodos, nes šiandien dar negėriau. Ir pepsiu. Kokį didžiulį, čia gal litras jo yra? Come on, aš tiek neprašiau, po to tik pamačiau, kad tokį man davė. Nu, tiesiog. Šitų iš pradžių davė man kažkokių mėsų skonio. Bet jau tokius, ką tik išspragintus spragėsius, tai pasakiau, kad man nepatinka skonis, nenori iškeisti į saldžius. Tai iškeičiau. Išėjau iš kino, labai patiko kinas. Ten esmė buvo tame, kad dvi moteris dalinosi vieną vyrą. Tai labai labai juokingas kinas, toks buvo čekiškas filmas. O čia štai yra širdelė, į kurią galima įlipti ir gražiai nusifotkinti. Čekai turi labai daug tokių candy shopų, kur va tokie va įvairūs dalykai parsiduoda. Jau rodžiau pirmam video, tikriausiai aš ten neinu į vidų, nes na, nežinau ką, aš ten valgysiu iš tikro iš to. Man tai atrodo viskas taip, na, netikroviškai labai fake. Tai nežinau, tie iš toli pasižiūrėti galima, bet iš arti nėra prasmės. Tiesiog pažiūrėkite, kiek yra žmonių Prahoj. Iš tikro, dieną tai labai daug, nes čia šiaip turistai yra pagrindė. Aš nežinau, ką aš veiksiu, einu prasveikščiu, tiesiog tu paibukai. Pažiūrėkit, koks įdomus pastatas. Toks visas žalias. Na štai, vaikštau ir priejau tokią fainą bažnytėlę. Čia vėl turgus, kaip
visada kažkoks. Ai, čia mes prie šito vėl aikštės prie jo. Aš čia jau buvusi keletą kartų. Va, žymusis laikrodukas. Bet dienos metu viskas atrodo daug gražiau šioje aikštėje. Štai kaip Dior parduotuvė. Kokį turi vat stendą. Bet aišku, dabar jau nebe šventės seniai, reikėtų jau nuimti. Bet pas jos vis dar. Bet kaip tiesiog eksponuojama viskas. O čia jau prasideda tiesiog. Čia visa gatvė tokių brandinių parduotuvių. Čia Vuittonas. Ir einam. Čia iš tikrųjų kas sekundė yra į ką žiūrėti. Viskas labai gražu ir faina. Tu pieno jau liūdna darosi. Žinot, kaip būna nei su kuo pasidžiaugt, nei su kuo pasipykt. Pati su savim. O, kaip liūdna. Ką, grįžau savo į kambarį, čia viskas sutvarkyta, taip faina. Nusipirkau savo bio kažkokių tais tokių ryžių su šokoladu. Trapučių, nei velnio, jie nėra ten kažkokie nekaloringi, bet tiesiog bio irgi riešutukų. Tai vas valgysiu, galbūt papliurpsiu šiek tiek ir su jumis, gal padarysiu kokį laivą savo Instagram paskyroje. Tai dariau ir vakar, ir papliurpiu su jumis, daug klausimų buvo apie mano pasibuvimą ir panašiai, kaip galiu sumuoti šią dieną, kad buvo toks sekmadieningas, kai matėte bažnyčią, kinas, čekiškas filmas buvo toks gan įdomus, iš tikrųjų su čekiškais bajeriais ir panašiai, tai va. Vaikščiau savo po parduotuves, muzina sako, nusipirk savo ką nors, tai visą laiką savo, ne tai kad gailėjau, nieko iš tikrųjų nepirkit, sako, nu tai nenoriu pirkti nesąmonę, o jis parašė, tai nusipirk, būk gerą nesąmonę kokią nors, nes na, aš tokia esu, žinant, sakyčiau, skrūdžius magdakas, ar ne, kad aš šiaip neišlaidavau, bet jeigu labai jau kažko noriu, tai tikrai nėra taip, kad aš ten jau, žinot, tą pinigą laikyčiau kišeniai, giliai. Ir panašiai, bet nu tiesiog nieko nesinori, jeigu aš ten noriu kažką paragauti, kažkokio maisto keliaudama, aš tikrai niekada negalvoju, kad a, kiek čia kainuoja ir panašiai, aš galiu vieną kartą įkasti ir išmesti, ir jeigu man nepatinka, bet kažkaip su daiktais, kai aš jų turiu, tai aš nenoriu pirkti vien dėl to, kad savo kažką nusipirkti, va nusipirkau to ano, smulkmenėlių kažkokių, bet šiaip per daug realiai, aš neišlaidauju, tai muzino šio klausimo tikrai pasisekė, turi neišlaidžią žmoną. Siuntė video, ką veikia muziukas, ką veikinėja jisai. Muziukas šiandien irgi su seneliais buvo bažnyčioje. Na, o muzinas šiek tiek bandė tvarkytis, ilsėtis, juokiasi, užvilkęs patalinę naują, siuntė man fotkę ant kiek suglamžyta. Tai sako, reikia mūsų fėjos prašyti, kad lygintų mums ir patalinę. Nes aš tikrai tam neskiriu niekada dėmesio, kad aš ten stovėčiau, lyginčiau patalinę, aš tam tiesiog nebeturiu laiko. Tai va, bet patalinė nelinginta atrodo baisiai, mūsų visa praktiškai dabar patalinė yra balta, su kokiais nors nėriniais, na ir ant balto tai kažkaip, na, matosi iš tikro ir besiglamžanti yra ta patalinė, tai va, tai prisiekiamų būdų. Man tai labai patinka tai, kad pas mus vienoda nuomonė apie kažkokius dalykus namuose, kad mums patinka vienodi dalykai ir nėra to tokio, kad ai, čia vienam svarbu, o kitam visiškai nesvarbu. Mums pagrindė svarbesni yra tie patys dalykai, kas liečia būti ir tai yra labai labai smagu iš tikro. Na, su tokiu vyru, kaip jisai, ta būtis tikrai nėra sudėtinga, sudėtingesnė jinai gal yra su manim. Nes aš kartais skubėdama kažką galiu ir numesti, tai muzinas visą laiką man kreipia dėmesį, kad tu kažką palikai ten ir ten, kodėl tu taip pasielgiai, tu taip nesielgiai ir panašiai, na taip man juokas kartais suima, kad turiu kaip mergaitį teisintis, kodėl ten kažką numečiau, bet kartais ir man tai nutinka, kai kažkur skubu, bet pagrindė pas mus, jeigu įeitumėte į namus, kai mūsų nėra, tikrai neužtiktumėte daugumo jokių bardakų, viskas sudėta į savo vietas, sutvarkyta ir
Va, bet čia sakau, mūzino nuopelnai daugumoje, nes jis toks yra. Jis negali sėdėti vienoje vietoje, jis iš karto tvarkytis. Jeigu aš grįžtų iš kelionės ir tą lagaminą galiu išsikrauti po 2 dienų, tai jisai iškraus jį iškart čia dabar, netgi jeigu naktį atskrido iš kažkur. Tai va, man labai patinka, kad jis toks yra iš tikro. Patinka matyti tvarkingus namus, jaustis jaukiai, jaustis estetiškai, o ne bet kaip. Tai va, ką šiandien veiksiu toje Čekijoje, grįžtant prie šitos šalies? Aš nežinau, aš daugiau kažkaip neturiu nei jokių norų, nu čia pilna pastatų, kur nenueisi gražių ir taip toliau. Galvau, kokį turą su autobuso pasimti aplink Prahą. Na, bet esu kažkada buvusi jau toje Prahoje, gražu, taip toliau, čia kur be pasisuksi. Nežinau, tingiu kažkaip, geriau pasilsėsiu, pasibūsiu su savim, tas irgi tikrai gera. Ne visuomet norisi žmonių, kurių dabar čia pilna, nes vis tiek Prahos, kaip pasakyti, laisvadienis ir daug yra turistų įvairių, tikrai, tikrai labai pilna žmonių yra. Ir visi valgo, bet sakau, čekų maistas toks riebus yra, kad, o mama mėja, aš kaip pažiūriu į patiekalus atėjęs į restoraną, aš suprantu, kad aš nieko nenoriu iš to valgyti. Tik tas alus visai neblogas, jis taip lengvai eina, pas mus tai toks kartokas šiek tiek, o čia geri vos ne kaip vandenuka, nu tai ką, aš išgėrusi 0,5 alaus, čia kažko aš tikrai nejaučiu jokio apsvaigimo, kažkaip jis toks kaip vanduo. Bet nereiškia, kad galima gerti. Ar ne? Tai va, tai tokios tos takelis, nežinau, ar pasirodys iki vakaro dar kartelį papliurti su jumis, bet bus iš tikro matyti. Gal papliursime kažkokią šiaip temą. Na ką, mielas damas, galvoju, kad va, išsiploviau jau makiažą, susirišau plaukus ir judėsiu. Aš miegoti, nieko tokio įdomus nenuveikiau, šiek tiek darbų atsirado ir rytoj, poryt visos dienos mano bus labai darbingos, tai abejoju, kad kažką filmuosiu dėl to, kad na, darbas yra darbas, reikia dirbti, tai ta gaidelė ir atsisveikinsiu su jumis. Iki sekančių mano vlogų, gražuolis. Ačiū, kad žiūrėjot, ačiū, kad žiūrit kiekvieną dieną, ačiū, kad vertinat, kad ir aš stengiuosi kažką padaryti įdomesnio dėl jūsų, tai iki sekančių susitikimų.